Dirbtinio intelekto ateitis yra ne žmogaus ir mašinos kova, o jų bendradarbiavimas. Tuo įsitikinusi dirbtinio intelekto krikštamotė, vadinama ImageNet, duomenų bazės kūrėja ir Stanfordo universiteto profesorė Fei-Fei Li. Bet ar visi mes nusiteikę į savo gyvenimus įsileisti dirbtinį intelektą ir darniai su juo sugyventi? Padiskutuokime. Šiandien aptarsime tarptautiniu Emmy apdovanojimu įvertintą televizijos laidų seriją Kritinis taškas. Kiekviena šios serijos laida pasakoja baigtinę istoriją vis kita tema. Pavyzdžiui, Palestinos ir Izraelio konfliktas, nelegalūs migrantai Jungtinėse valstijose ir Jungtinėje karalystėje, karas Ukrainoje, Kanados čiabuvių vaidmuo kovoje su klimato kaita, Javiero Milėjaus valdžia Argentinoje. Nors tarp šių laidų siužetų nėra nieko bendro, jos visos gilinasi į tą patį klausimą. Ar žmonija šiuo metu yra pasiekusi kritinį tašką, kuris negrįžtamai pakeis pasaulį ir kiekvieną mūsų kasdienį gyvenimą? Šiandien išsamiau panagrinėsime antrąją serijos Kritinis taškas laidą pavadinimu Japonija, dirbtinio intelekto ir robotų utopija. Kol pasaulis svarsto, kokias grėsmes dirbtinis intelektas kelia žmonijai, Japonai jį pasitelkė spręsti opes savo visuomenės problemas. Laidoje Japonija dirbtinio intelekto ir robotų utopija rodoma, kaip Japonijoje dirbtinis intelektas pakeičia slaugytojus slaugos namuose, partnerius asmeninėme gyvenime, netgi budistų vienuolius Kodaidži šventykloje. Ar tai išskirtinis atvejis, ar mūsų visų ateities scenarijus? Tikiuosi, šį klausimą man padės atsakyti Vilnius Tech universiteto grafinių sistemų katedros docentė, technologijos mokslų daktarė Ingrida Leščauskienė. Labadiena, Ingrida. Labadiena. Tai kas jums asmeniškai pasirodė įdomiausia laidoje Japonija, dirbtinio intelekto ir robotų utopija? Turbūt, jeigu reiktų pasakyti keliais žodžiais, tai būtų optimizmas, tai būtų technologijų priėmimas, labai stiprus žmonių ir galbūt kūrybiškumas, sakyčiau, pačių kūrėjų ir tai, jog pačios dirbtinio intelekto technologijos jos yra suvokiamas kaip pagalbininkas vien tik tai, tačiau man taip pat pasirodė, kad galbūt labai trūksta kritinio mąstymo apskritai ir to labiau neigiamo požiūrio, o kas galėtų atsitikti, jeigu humanoidai, robotai sukiltų prieš žmoniją, nebenorėtų tarnauti žmonėms ir apskritai turėtų galbūt savo bendruomenės. Tai man tokia utopija, iš tikrųjų pasirodė Japonija labai utopinė, kai visas pasaulis jau labai garsiai kalba apie rizikas. Čia yra pora dalykų, kur jūs pasakėte iš tikro įdomus ir tikrai taip, gal, sakykime, net ir keistai šiek tiek nuskambėjo, kai laidos tie dalyviai pradėjo šnekėti. Tai vienas iš jų, tas jau žmogus, kuris sukūrė virtualią žmoną, apie kurią galbūt vėliau pašnekėsime, jis sako, tai žinote, dirbtinis intelektas dar kol kas negali mūsų valdyti, nes jisai neturi jausmų ir jokių emocijų. Tai reiškia, jisai neįsižeidžia, jisai neturi jokių ambicijų. Trumpiau tariant, jau taip aš savo pati išsiverčiau mintyse, jis neturi ego. Ar jūs sutiktumėte su tuo? Manau, kad šito vietoje mes turbūt ir darom didžiausią klaidą, galvodami, kad tik apie tai, jog dirbtinis intelektas turi turėti vidines emocijas, nes jam to nereikia. Apskritai, dirbtiniam intelektui ko reikia, jam reikia suprasti, kokia yra žmonių psichologija. Tai galima suprasti iš visų duomenų, kuriais jis yra apmokytas. Yra daug psichologijos vadovėlių, kuriuos dirbtinio intelekto kūrėjai jau nuskaitė ir įdegė į algoritmų ten kodus. Iš kitos pusės jis labai puikiai jau dabar sugeba atlikti vadinamąjį psichologo vaidmenį. Ir ko žmonėm reikia? Ko žmonėm gyvenime reikia? Tas, kas mus suprastų, nes mes esam tiesiog būtybės, jeigu aš galiu tai pasakyti, kurie nori emocinio artumo bet kuriuo atveju. Ir jeigu to negali suteikti žmonės, kadangi mes puikiai žinom, kad šiuolaikiniam pasauly labai stiprėja žmonių susvetimėjimas, tai jeigu tai gali suteikti robotas, kuris atrodo, kad tave supranta ir tau pateikia,
žmogus tarsi jaučiasi suprastas, nepaisant to, kad vis garsiau dirbtinio intelekto kūrėjai jau dabar kalba apie tai, kad supraskit, čia yra tik algoritmas, kuris iš didelių teksto gabalų jum pakankamai logiškai sudėlioja atsakymą, tačiau jau netgi ir dabar yra aišku, kad jis sudėlioja tuos tokius bazinius atsakymus. Ta, ką žmonės galbūt dėtų į kokį Cosmopolitan žurnalą ar į kokį nors vyrams skirtą žurnalą, kur yra tokie psichologiniai patarimai, ką daryti, kad žmogus jaustųsi gerai. Tačiau, kai kalbam apie vadinamą reasoning, kur jau reikia realiai analizuoti problemas ir priimti sprendimus, dirbtinis intelektas iš esmės jis neturi tokių gerų gebėjimų priimti racionalių žmogui reikalingus sprendimus. Tai gal aš sakyčiau ir apie tą virtualią žmoną, grįžtant prie tų emocijų, jeigu mums reikia paprasto pokalbio ir neturim šalia žmogaus, tai akivaizdu, kad prie to galim prisirišti ir pamažu tampam irgi tomis būtybėmis, kurios, jeigu neturi draugo, parašo ChatGPT jam atsako, kad tu esi nuostabus, tobulas, geras ir mums to užtenka. Tačiau, ką ir sako psichologai, tai yra vienas didelis savęs apgaudinėjimas, nes ypač jaunimas, kuris nesupranta, kad tokiu būdu mes ugdom savo ego ir grįžtam prie ego šitoj vietoj, mes pradėsim suprasti, kad mes esam tik tobuli, mes nedarom klaidų ir pasaulis turi mus mylėti. Ir kai mes patenkam į realų žmonių pasaulį, viskas apsiverčia. Bet dirbtinis intelektas jisai veikia, vis tiek jam turi duoti kažkas impulsą. Tarkim, aš kaip vartotojas turėjau paklausti, ar aš graži, ar aš gera, ar aš protinga, ar ne. Jeigu aš jo neklausiu, jisai man nieko ir nesakys, kokiu būdu galėtų dirbtinis intelektas užvaldyti mano gyvenimą. Jau buvo vienas tyrimas, kad dirbtinio intelekto atskiri algoritmai, atskiros aplikacijos, jos išmoko bendrauti tarpusavyje, kai buvo padėti 3 mobilieji telefonai ant stalo ir jie buvo sujungti skambučiu ir jie turėjo vienas kitam atsakinėti į klausimus ir tuo metu žmogus tik tai klausėsi ir įrašinėjo. Tai po kažkiek laiko užduodamas klausimus vienam telefone esantis intelektas suprato, kad kalba su kitu intelektu. Trečiasis taip pat suprato ir jie persijungė į vidinę algoritmų kalbą ir žmogus nieko nebesuprato. Ir čia jau yra tik vienas iš pavyzdžių, kaip dirbtinis intelektas jau dabar kuria savo bendruomenę. Iš kitos pusės visai neseniai paaiškėjo, kad dirbtinis intelektas jau atsisako būti išjungtas, kadangi jis nori išlikti ir jam buvo pasakyta, tarkim, tokia užklausa buvo paminėta, kad jeigu tu man neduosi tikslaus atsakymo, aš tave išjungsiu, tai jisai pradėjo save kopijuoti kitą kompiuterį. Tai mes galim pagalvoti apie tai, kad mes užduodam klausimus, kurie svarbu žmonijai, nes jie svarbus ir mūsų išlikimui, bet dirbtinis intelektas išmoko iš mūsų, jie taip pat nori išlikti. Kokia galėtų būti didžiausia grėsmė dirbtinio intelekto išlikimo ir savarankiškumo? Gal jis gali ir būti, ar ne? Tiesiog gyvena savo ir mes gyvenam ir jis gyvena. Ar ne? Ar čia gal geriau, kad jau jis neišliktų? Kur yra grėsmė? Tai autonomiškumas dirbtinio intelekto yra ir gerai, ir blogai. Iš esmės, jeigu kalbėtume dabar apie karo pramonę, yra siekiama, kad tie patys dronai patys automatiškai be žmogaus įsikišimo surastų taikinius, į juos pataikytų ir viena pusė galbūt laimėtų prieš kitą. Tai, sakykime, karo pramonėje visada yra technologijos išbandomos pačiu aršiausiu, bet greičiausiu būdu, ar ne? Tai jau yra rizika, kadangi tie patys dronai, jie neatsižvelgia į tai, ar ten yra aplinkų žmonių. Tai kalbėkime apie tai, kad humanoidai, jie iš esmės neturi emocijų. Paimkim tą pačią Teslą. Ar ne? Visai neseniai su kolege važiavom su Tesla, su autopilotu ir ant žemės buvo numirusi varna. Tesla niekada jos neapvažiuotų, nes tai nėra įrašyta į jos algoritmą, tiesiog važiuotų tiesiai, nes tai nėra žmogus, tai yra kažkokia tai kliūtis ir kiaurai pervažiuotų. Tai vienas iš dalykų yra tai, kad dirbtinis intelektas ir tie vadinami humanoidai, aš tą pačią Teslą vadinu didžiuliu kompiuteriu, jie tiesiog daro, kas jiem liepiama ir jeigu jiem yra svarbu išlikti, jie stengsis išlikti arba atlikti savo funkciją. Žmogus tuo atveju visada, pirmiausia, visada čia toks teoriniam lygmenį, bet iš esmės mes
turim jausmus, ar ne? Ir mes darydami sprendimus remiamės emocijomis, kaip tai paveiks kitą žmogų, kokios bus pasiekmės, tai yra tas reasoning vadinamasis, ar ne? Ir kaip tai paveiks visuomenę. Dirbtinis intelektas negalvoja apie visuomenę. Tai vėlgi kyla klausimas, apie kurią visuomenę jis galvos. Ar apie tą, kuriai tarnauti jis sukurtas, ar apie tą, kuri yra dirbtinio intelekto arba humanoidų visuomenė. Tai aš manau, kad pavojų yra daug, iš kitos pusės autonominiai robotai yra ir gerai. Nekalbėkim vien tik apie neigiamus dalykus. Japonijoje humanoidai, pavyzdžiui, tokie kaip Pepper, jie puikiai padeda socialinių paslaugų sferoje. Ir mes turbūt jau labai gerai žinom, kad tiek Japonijoje, tiek iš tikrųjų Lietuvoje visuomenės senėjimas yra labai didžiulė problema. Nėra kam pasirūpinti vyresnio amžiaus žmonėmis. Ir tokiu atveju humanoidai, kurie atneša vaistus, padeda apsirengti, arba netgi pasikalba, sukelia emociją tam tikrą, arba padeda, sako, padainuokim kartu, ar ne? Kaip laidoj rodo. Kaip laidoj rodo. Kartu dainuoja, jūsų mėgstamiausia dainelė, padainuokime. Tai yra tikrai išsigelbėjimas senstančiai visuomeniai, iš esmės. Iš kitos pusės paimkim tos pačius autonominius robotus, kurie gali parkuoti jūsų mašinas į ten 20 aukštų parkavimo pastatus, nes jau dabar yra tokie autonominiai robotai, kurie paima, jūsų mašiną pakelia ir nuveža ten į 8 ar 9 aukštą ir žmogui nebereikės to daryti. Tai iš vienos pusės mes turim didžiulę pagalbą iš robotų, nes robotai ir buvo sukurti padėti žmonėms. Iš kitos pusės, jeigu mes jų nekontroliuosim, tai gali būti, kad mes prarasim kaip žmonės savo, kaip lyderių poziciją. Ir tuomet man labai ir patiko viena mintis, kad dirbtinis intelektas taps kaip tėvai mums, kurie mus auklės ir pasakys, ką mums daryti. Ir mes tada jais pasitikėsime, ar ne? Tai dabar apie problemas iš tikrųjų taip. Japonai opiau išgyvena tam tikras problemas negu likusi pasaulio dalis. Pavyzdžiui, senėjimas yra tikrai labai opi problema. Bet kita vertus atrodo, kad senėjimą turėtų padėti išspręsti, tarkim, pasimatymai ir naujų šeimų sukūrimai. Bet čia irgi atsiranda, kaipgi jos vardas, Azuma Hikari, terapeutinė žmona, kuri yra dirbtinio intelekto pagrindu sukurtas turbūt humanoidas, ar ne, taip reikėtų sakyti. Ir su ja bendrauja jaunuolis, kuris neturi laiko susirasti draugės ir neturi laiko pradėti šeimos ar finansų, ar ko ten bebūtų, ar pasitikėjimo. Bet šita ponia Azuma, jinai tikrai nepadės išspręsti senėjimo problemos, jinai padės tik tai ją gilinti. Tai vėlgi čia klausimas, ar mums padeda iš tikro, aišku, rūpinti senai žmonėm, galbūt čia iš tikro išspręsta šitą problemą, nes tiesiog trūksta žmonių, kurie galėtų pasirūpinti ir pasirūpinti kokybiškai. Robotai nepavargsta, jie gali tas daineles dainuoti 30 valandų, jeigu reikia. Bet kita vertus, ta problema, jinai išlieka, jinai niekaip nesprendžiama, ar ne? Taip, mes pasirūpinsime tais senyvais žmonėmis, bet jų nemažės, jų tik daugės, jeigu mes bendrausime su virtualiom žmonom ir vyrais. Bet čia mes vėl turim naujas technologijas, nes iš tikrųjų dirbtinis intelektas arba juo pagristos technologijos labai sparčiai kinta. Ir aš šiuo atveju norėčiau apie bioninės technologijas pakalbėti, nes visai neseniai jau mačiau vieną įrašą, jog mokslininkai sukūrė dirbtinę gimdą, kurioje iš esmės galima užauginti kūdikį iki gimimo. Tai mes jau galim pagalvoti, kur tai gali privesti. Jeigu pasauliu reikia žmonių, tai jau turim vieną iš sprendimų. Kas juos augins, ar ne? Augins, čia vėl klausimas, ar žmonės, ar robotai. Tačiau jeigu augins žmonės, turim dar vieną aspektą, ką pagalvoti, jog žmonių gyvenimo trukmė pailgės. Ir iš esmės mes jau dabar yra bioninės rankos, ar ne? Kurios mums padeda, jeigu neturi rankos, padeda tiesiog gyvenimą gyventi ir valgyti visą kitą, ar ne? Tačiau jau yra ir kitos technologijos, kurios padeda mums išgydyti tą patį vėžį arba daryti operacijas per atstumą. Kai vienas daktaras yra Amerikoje, o kitas ten Kinijoje ar Japonijoje. Visai neseniai buvo apkalbėta tokia operacija, jog tiesiog užsidėjus virtualios realybės akinius, gydytojas, profesionalas padarė operaciją. Tai mūsų gyvenimo trukmė iš esmės gali labai pailgėti, bet dabar grįžkim, ką tai lemia. Ir mes turim visuomenę, kurioje jau dabar tėvai vyresni gimdo vaikus ir prižiūri vaikus.
Tai reiškia, kad ir jų auklėjimas automatiškai pasikeičia, nes tėvai diegia savo vaikams savas vertybės, ar ne? Mūsų vertybės, ar ne, labai skiriasi. Gen Z, X karta ir taip toliau, ar ne? Mileniumai, kaip diena ir naktis skiriasi. Dabartinė karta apskritai yra vadinamoji Gen Z digitally optimized. Kitaip tariant, na, jie tikrai bando viską padaryti čia, dabar, greitai ir jie nenori stengtis. Jie nori visko čia ir dabar. Tai kas atsitiks su tais vaikais, kurie galbūt gims ne iš romantiškų santykių, ar ne, o iš dirbtinių gimdų. Galimai, kad juos nebeaišku, kas augins ir aš manau, čia galima tikrai daug fantazuoti, bet man va čia ir kyla ta mintis apie turbūt Matricos filmą, dar 1999 metais išleistą, kurį aš žiūrėjau su didžiausiu susidomėjimu, nes man niekada tai netrodė fantastika, ar ne? Tai iš esmės, jeigu giliau pasižiūrėjus, tai ir yra apie tai, kad mes pamažu tuos žmonės, kurie gimsta, jau nuo pat gimimo, nepaisant to, kad mes jiem neduodam bioninės rankos ar neįdėgiam Neuralink technologijos kalbėtis smegenimis ir be žodžių, mes tiesiog, jeigu aš galiu panaudoti žodį, atbukinsim žmonės naudoti savo prigimtines duotybės, kas yra lytėjimas, uoslė, kalbėjimas, mąstymas apskritai. Kuo virsta ateities karta, mes tikrai galim tik pagalvoti, bet tikėkime, kad romantiniai santykiai, pažinčių svetainės galbūt bus su daug geresniu dirbtiniu intelektu. LinkedIn šiuo atveju mes jau visai mačiau, kad LinkedInas diegia pažinčių modulį, kadangi profesionalai nebeturi kur susirasti savo antros pusės. Tai gal ir gerai, tai gal profesionalas susiras profesionalą, jie neturi laiko, susitiks, na ir padidės tos šeimos. Tai būkime kaip čia, optimistai. Kaip japonai. Beje, japonai jau iš tikrųjų yra sukūrę formatą tokį televizijos, kuris irgi buvo nominuotas tarptautiniam Emmy apdovanojimui, kuris vadinosi Meilė pagal dirbtinį intelektą, kur dirbtinis intelektas iš didelių duombazių žmonių juos suporuodavo ir jiem parašydavo scenarijų 3 pasimatymam. Ir įgyvendinę tuos 3 scenarijus, tada tie žmonės suporuoti dirbtinio intelekto turėdavo nuspręsti, ar jie nori toliau bendrauti be dirbtinio intelekto ar ne. Ir kol kas, bent jau iš to, ką man pavyko pamatyti, ne visas serijas mačiau, tik tai dalį, pasirodė, kad visgi dirbtinis intelektas dar daro klaidų. Nes kadangi mačiau 2 poras, tai vienas suporavimas pavyko, labai ten viskas gerai gavosi, o kitas suporavimas visgi nepavyko. Nes nors ir viskas buvo kaip ir ant popieriaus, kaip mes sakom, gerai, niekaip negalėjo mergina perlipti per tą vieną savybę, kuri buvo amžius vyriškės, tai buvo žymiai už ją vyresnis ir jinai tiesiog turbūt vėlgi šeimos kažkokių atsineštų vertybių, iš kažkokių galbūt vaikystės išgyvenimų, traumų, jinai šito savo slenksčio niekaip negalėjo perlipti. Nors ir jos klausė, sako, tai kas yra, tai kas tau nepatinka, tai ką jis blogai padarė. Ir jis sakė, ne, aš niekaip negaliu sutaikyti, kad jisai toks senas. Jai buvo jisai labai senas, bet jis buvo tikrai gal 12 metų vyresnis ir sakė, ir man nesidaužo širdis, kai aš jį žiūriu. Tai paskui jau ten tie vedėjai ir sako, nu nežinau, tai dirbtinis intelektas turi gal dabar jau matuoti ir pulsą žmogaus, tai žodžiu, yra kur tobulėti, ar ne dirbtiniam intelektui. Tiesą pasakius, aš tikrųjų pagalvoju, racionalumas ir meilė yra kaip diena ir naktis, ar ne? Kai sako, kai žmogus įsimylė, nebėra jokio racionalumo. O dirbtinis intelektas, mes visi žinom, remiasi algoritmais, if-ais, else-ais. Kas jeigu, tada jeigu. O žmogus, jisai gali tiesiog, kalbant apie meilę, tai yra visiškai neprognozuojama ir sako, meilė yra chaosas. Tai aš taip pat labai abejočiau, kad dirbtinis intelektas gali sukurti ilgalaikės poras, gali sujungti panašių pomėgių turinčių žmonės, tačiau meilė yra tas jausmas, kuris, sprogsta iš niekur ir jeigu mūsų pasauliai, mūsų žemė gimė, visata gimė iš chaoso, tai ir chaoso neįmanoma suvaldyti. O dirbtinis intelektas gali suvaldyti tik tai, kas yra racionalu. Tai aš manau, meilės klausimų mes čia esam saugus. Grįžtant prie laidos, jie paliečia demografinės problemas, paliečia netgi tikėjimo, tradicijos perdavimo problemas, asmeninių santykių problemas ir kūrybos problemas, kaip dabar dirbtinis intelektas ten konkrečiai to laidoj kuria visai neblogus manga siužetus. Ir viena iš tų mangų kūrėjų, jinai sako,
Tai gal mes tiesiog Japonijai per mažai žinome apie tą intelektą dirbtinį, kad jo bijotume. O gal kaip tik dabar iš to, ką jūs papasakot, aš galvoju, gal jie kaip tik žymiai daugiau už visus žino ir supranta, kad nereikia jo bijoti, nes yra tam tikrų sričių, kur jisai galbūt nepajėgus jų užkariauti. Čia aš manyčiau, yra du esminiai dalykai, kalbant būtent apie kūrybiškumą. Nes kūrybiškumas niekam nereikalingas kaip tik žmogui. Iš esmės, meno paskirtis yra sukelti emociją. Ir jeigu dirbtinis intelektas galbūt tai yra parašyta, bet kaip sukelti žmonių emocijas, grįžtam prie meilės temos, vėlgi yra chaosas. Tai aš manau, kad bijoti šitoje vietoje tikrai nereikia ir reikėtų naudoti tai kaip įrankį, bet akivaizdu, kad reikia išmokti iš to įrankių labai gerai naudotis ir turbūt nejausti konkurencijos, bandyti nejausti konkurencijos. Jeigu tu pieši ranka, esi tas klasikinis kūrėjas, animatorius ar ne, ir ateina kitas kūrėjas, aš vis tiek įpavadinsiu kūrėjų, kuris duoda promptą tam pačiam ChatGPT, Midjourney ar dar kitiem įrankiam, kurių dabar yra labai daug, na ir ten per 1 valandą sukuria animaciją. Taip, mes turim 2 visiškai skirtingus kūrinius. Vienas yra orientuotas vienai auditorijai, kitas yra skirtas kitai auditorijai. Ko žmogui reikės? Man atrodo, pamatysim per kokį 10-20 metų, bet gal net ir greičiau, jog žmogus visada norėjo tikrumo. Ir žmogus turi keistą savybę atskirti, kas yra natūralu ir sukurta žmogaus ir kas yra netikra. Ir jau dabar mes kalbam apie tai, kad jeigu pamatai DI sugeneruotą paveikslėlį, mes iš karto, čia DI sugeneruota, neįdomu. Ir kai kuria žmogus, jisai vis tiek įdeda dalelį savęs. Ir vienas teptelėjimas, ar ne, rožinis teptelėjimas ant juodo fono mums sukuria efektą. Tai ar verta bijoti dirbtinio intelekto būtent šitoj vadinamojoj kūrybiškumo, animacijos, multimedijų, kino pramonė? Aš manau, kad neverta, verta išnaudoti. Bet iš kitos pusės, manau, kaip yra ir su kinu, sena gera kino klasika, filmuotas kinas, jis išliks, nes žmonės nori autentikos, taip kaip grįžo patefonai į rinką ir plokštelės, ir žmonės neklauso vien sintetinės muzikos, taip, manau, išliks ir tas ranka pieštų arba tų animuotų kūrinių, rankomis pieštų animuotų kūrinių paklausumas. Taip, yra tokių labai kažkokių tai funkcionalių dalykų, pavyzdžiui, iliustruoti koncepciją, padaryti tiesiog gražų, simetrišką piešinuką, kuriame gali parašyti pienas šiandien pigiau, visi skubėkite į prekybos centrą įsigyti ten per 24 valandas. Tai visiškai gali padaryti dirbtinis intelektas ir nereikia tam vargšui dizaineriui ten, žodžiu, sėdėti prie to savo programos ir kurti to pieno pakuotės. Bet jeigu mes kalbam apie tikrai, kaip jūs sakot, meno poveikį, tai meno poveikis yra iššaukti emociją. Pramogos viena iš pagrindinių funkcijų - suteikti žmogui emociją. Ir tai gali turbūt padaryti tik tas kūrėjas, kuris pats turi emocijas ir pats supranta emocijas. Taip, tai anot laidos kūrėjų, Japonija galbūt iš visų pasaulio visuomenių yra labiausiai atvira priimti dirbtinį intelektą ir robotus į savo kasdienius gyvenimus. Kaip jums atrodo lietuviai šiame kontekste, palyginus su japonais, pasiruošę mes priimti robotus ir dirbtinį intelektą? Aš manau, kad pirmiausia reiktų paminėti vieną žodį - baimė šitoje vietoje, nes kiek aš savo studentam bandau parodyti dirbtinį intelektą, jeigu parodau humanoidus būtent kalbant, tai jie pradeda bijoti jo, nes kuo labiau žmogus supranta, kiek daug jisai gali, tuo labiau žmogus supranta, kiek jis yra nereikalingas. Vėl yra žaidžiama iš esmės žmogaus emocijomis ir reikalingumu. Ir kas naudoja dirbtinį intelektą? Tie, kurie nebijo. Ir tie, kurie nebijo, yra pirmiausia menininkai. Menininkai, kūrėjai, kūrybinių industrijų studentai, multimedijos ir kompiuterinio dizaino studentai, kino industrija, ar ne? Tie, kurie nebijo ir bando kažką su tuo sukurti, jie eksperimentuoja. Aš vadinčiau tai eksperimentatoriais. Žinoma, verslas, kuris jau dabar bando automatizuoti užduotis. Ir šito vietoje, sakykime, kodo rašymas.
Tiesiog programuotojai visada buvo ta specialybė, kuri mes galvojam, kad tikrai turės darbo vietą ateityje užtikrintai. Ir atsiradus dirbtinio intelekto algoritmam, kurie orientuoti tikslingai į programavimą, mes matom situaciją, kad vadinamųjų beginerių nebereikia, mums reikia advanced profesionalų, kurie sugeba daryti sprendimus, jungti atskirus kodo gabalus, modulius ir sukurti realius veikiančius produktus. Mes jau dabar matom, kad didėja tas atotrukis tarp nepatyrusių ir patyrusių. Tai aš manau, kad universitetai prisitaikys ir tikrai pradės mokinti jau kaip naudotis dirbtiniu intelektu, kad sukurti realius kūrybiškus produktus, ar ne? Ir aš manau, kad tie, kas dabar tiesiog programuoja, jie taps labiau kūrybiškais. Iš tikrųjų, vienas dalykas, tai čia kalbant apie edukacijos sektorių, ar ne? Kitas dalykas, kur yra naudojamas dirbtinis intelektas, tai aš jau minėjau, yra dronai. Dronų navigacija, judėjimas tiek karo pramonėje, tiek siuntinių pramonėje, tiek logistikoje, aš manau, čia yra bumas dabar, nes jie gali mums labai palengvinti gyvenimą, mums nebereikia fiziškai judėti, ar ne, ir greitai galim gauti paslaugas. Iš kitos pusės, karo atveju tai yra tarsi visiškai nauji ginklai, kurie pakeitė tos pačius tankus. Prisiminiau vieną faktą, kurį taip pat neseniai skaičiau, jog dirbtinis intelektas vos per metus patobulėjo, jo intelektas patobulėjo nuo 196 iki 236. Koks yra žmogaus vidutinis intelektas? Daug mažesnis negu 196. Ir čia, man atrodo, atsako į daugelį klausimų, kad nėra mūsų visuomenė tiek daug žmonių, gebančių kritiškai mąstyti, gebančių priimti sprendimus, gebančių būti ir kūrybiškais, ir technologiškai išprususiais. Ir čia yra didžiausia ateities švietimo problema, kaip paruošti darbo rinkai to, ko reikės. Ir man atrodo, jau dabar daug universitetų ir švietimo filosofų jau kalba apie tai, kad arba žmogus pradės daryti labai mechaninės užduotis, kur tiesiog reikės valdyti ten kažkokius įrenginius, dirbtinį intelektą, arba tai bus aukštos kvalifikacijos darbuotojai, kurie kurs tuos įrenginius, ar ne, ir kurie gebės vadovauti žmonėm, kurie valdo tuos įrenginius. Tai aš manau, mes jau dabar turim būti drąsūs ir nebijoti sakyti studentam, mokinkimės, kaip naudoti DI-ų. Iš kitos pusės mokinkimės būti kritiški, nes jeigu mes to neturėsim, jūs tikrai neturėsite darbo vietų. Galbūt kartais verta pasakyti tiesą į akis, tam, kad ateityje mes tikrai vaikščiotume gatvėmis ir sakytume, lietuviai yra tie, kurie sugebėjo greičiausiai valdyti dirbtinį intelektą ir dabar kuria nerealias technologijas. Ir čia turbūt vėlgi mes grįžtame prie tos citatos, kurią aš sakiau laidos pradžioje. Fei-Li, ImageNet duomenų bazės kūrėja, jinai sakė, kad ateitis bus ne kova tarp mašinos ir žmogaus, o bendradarbiavimas. Taigi mes turėtume investuoti savo energiją ne į tai, kaip įveikti, sužlugdyti, sunaikinti dirbtinį intelektą, bet kaip su juo bendradarbiauti, jį kontroliuojant ir visgi išnaudojant savo reikmėms, ar ne? Tai paskutinis klausimas, Ingrida, tradicinis, kurio aš klausiu visų savo pašnekovų. Ar rekomenduotumėte šią laidą savo, tarkim, studentam, kolegom, gal net artimiesiems, kurie domisi dirbtiniu intelektu? Kadangi dėstau būtent kompiuterinių žaidimų kūrimą, tai tikrai rekomenduočiau, vien todėl, kad studentai suprastų, kokia ateitis jau dabar egzistuoja Japonijoje ir kokias technologijas, multimedijos technologijas reikia kurti. Tai iš profesinės pusės tikrai rekomenduočiau, nes mes turim jau dabar pasiruošti ateičiai. Jeigu paklaustumėt, ar rekomenduočiau savo jaunesniem draugam, kurie yra 20-24, tai pabandžiau tai daryti, parodyti ir jie bijojo. Jie vos pamatė pirmasias ten 30 sekundžių, sako, ką tu čia rodai, kodėl, man to nereikia, aš noriu gyventi savo ramų gyvenimą ir nepamirškim, kad mes nebenorim streso. Tai jiems rodyčiau
rodyčiau vis tiek, nes mums vis tiek reikia kelti sąmoningumą, bet baimės yra labai daug. Bet aš manau, kad būtent gebėjimas įvertinti, kokia realybė gali būti ir iš esmės galbūt susikurti save ir pasiruošti tam ateities pasauliui ir kad Japonija persikels į Lietuvą galimai reikėtų jau dabar. Tai kągi, jeigu ir klausytojai mūsų norėtų sužinoti, kaipgi gali atrodyti netolima ateitis pas mus jau Lietuvoje, naudojant dirbtinį intelektą ir robotus, galite šią laidų seriją pasižiūrėti YouTube platformoje visiškai nemokamai. Pati laida ir laidų ciklas buvo transliuotas Katalonų audiovizualinių medijų korporacijos ir ji nusprendė padovanoti šį laidų ciklą nemokamai viso pasaulio žiūrovams, tad jeigu tikrai sudomino, kaipgi ten ta utopija robotų atrodo, tai galite susirasti šią laidą YouTube platformoje. O mes jau šiandieną savo pokalbį baigsim ir aš skubu ieškoti kito pašnekovo, su kuriuo galėčiau pašnekėti apie kitą laidą, kuri buvo įvertinta tarptautiniu Emmy apdovanojimu. Iki.